2008 m. rugsėjį bankus prie bankroto atvedusi paskolų krizė pakirto viso pasaulio finansų sistemą. Akcijų rinkas apėmė panika ir griūtis tapo neišvengiama. Po didžiulio šoko rinkos jau atsigavo, tačiau šis sunkmetis turės ilgalaikių socialinių pasekmių. Nemažai dalis europiečių kenčia skurdą ir juos spaudžia įsiskolinimai. Prognozuojama, kad padėtis negerės ir šiemet. Metų pabaigoje ES darbo neturės kas 10 gyventojas. 80 milijonų žmonių ES gyvena žemiau skurdo ribos. Skurstančių laikomas toks žmogus, kurio pajamos yra mažesnės nei 2/3 vidutinio darbo užmokesčio. Pavyzdžiui, Lietuvoje tai yra daugiau kaip 1000 litų, o Vengrijoje 1500 skaičiuojant litais. 41 metų Andrėja iš Vengrijos viena išlaiko 4 asmenų šeimą. Moters pajamos yra mažos, todėl jis su 3 vaikais skursta. Mums sunkiai sekasi sudurti galą su galu. Taupome pinigus drabužiams, perkame juos tik tada, kai tikrai reikia. Daržoves patys užsiauginome sode. Tačiau parduotuvėse maistas labai brangus, mes jam išleidžiame daug pinigų. Iš Vengrijos persikelkime į Valencijos miestą Ispanijoje. Mariana kartu su vyru ir sūnumi čia gyvena jau 4 metus. Emigrantai iš Armėnijos, kaip ir daugelis kitų atvykėlių ES, ieškojo geresnio gyvenimo. Tačiau jie ilgai negalėjo pritapti prie vietinės bendruomenės. Buvo daug sunkumų. Visų pirma, tai kalbos problema. Jautiesi visiškai bevertis, niekam nereikalingas. Tu nieko nežinai, nieko nepažįsti. Gerai, atvyksti į Ispaniją, bet negali pas nieką nueiti ir pasakyti: labas, aš jau čia, ar kažko panašaus. Socialinės tarnybos Ispanijoje padėjo Marianai ir jos vyrui išmokti kalbą ir padėjo šeimai apsirūpinti maistu. Iš Ispanijos keliaukime į Belgiją. Štai Natali, kuris sugebėjo pakilti iš skurdo liūno. 36 metų moteris dirba valytoje socialinės integracijos įmonėje, kuri padeda žmonėms sugrįžti į darbo rinką ir į gyvenimą. Natali yra baigus tik vidurinėje mokyklą. Kai ją paliko vyras, moteris liko be jokių pajamų, pasijuto atskirta nuo visuomenės. Jai buvo gėda dėl tokios savo padėties. Ji nusprendė, kad geriausias būdas išvengti skurdo – turėti darbą. Darbas socialinėje įmonėje jai padeda prisitaikyti prie darbo rinkos, priprasti prie pareigų ir sužinoti savo kaip darbuotojas teises, atlikti mūsų pavestas užduotis ir taip toliau. Skurdas nėra bausmė visam gyvenimui. Kiekvienas gali atgauti orumą ir sugrįžti į darbo rinką.